Susprogdinti Šiaulių policijos komisariatą šiemet mėginta jau 5 kartą. Per galingą sprogimą buvo sudegintas kelių policijos Viršilos Šniaukos automobilis. Po 2 dienų degė BMW priklausantis kelių policijos darbuotojui Kęstučiui Dubauskui. Šuviu į koją Rusijos diplomatas buvo sužeistas garaže, kai bandė sukliudyti plėšikui grobusiam ambasados automobilį Volvo 940. Vėl sprogimas Kaune. Šiandien sprogo nusikaltėlių autoritetais liūdnai pagarsėjusi Vilula. 70% Panevėžio policijos darbuotojų dirba nusikaltėlių informatoriais. Jeigu turi kioskelį turi, nebeturėsiu, išlėkė oro ir viskas. Kaunas savotiškai pasitinka naujosius metus. Šią naktį Kaune nugriaudėjo 2 sprogimai, o policijos pareigūnai konfiskavo 17 granatsvaidžių muha. Nedaugelis firmos Bitė GSM darbuotojų žino, jog įmonės generalinis direktorius Algirdas Leibus, padedamas apsaugos darbuotojų, buvo priverstas paslėpti šeimą, o pats skubiai išvykti į užsienį. Ir Lintel generalinis direktorius, ką jums pasakė telefonu, jeigu jūs nepasirašysite akcijų pratesimo termino? Jeigu aš nepasirašysiu, aš nebedirbsiu šitą vietą. Keletą kartų aš galutinai atsisakiau, tai tiesiog buvo pasakyta, kad aš visus turiu teisę pasirinkti pat savo likimą. Antradienį ryte išeinam, prie durų laukia kaunietiškos mašinos ir žmonės. Rusijos televizijos atvykę filmuoti naujojo Lietuvos Seimo rinkimų, vakar Kaune neteko automobilio. Šiandien apie 12 valandą Kaune buvo pavogtas dar vienas žurnalistų automobilis. Šį kartą vengrams priklausantis Volkswagen Golf. Toks labai skaudus reiškinys, kada viens po kito bankrutuoja bankai, bankeliai. Šiuo metu kredito bankas indėlininkams skolingas 10 milijonų litų. Artimiausiu metu Lietuvoje bankrutuos dar 5-6 komerciniai bankai, iš šiuo metu Lietuvoje normaliai veikiančių 11. Kaune jei ne sprogimai, tai grasinimai susprogdinti tampa neišvengiama savaitgalio tema. Parduotuvė Arčia ir baras Stiklo siena sprogimas sudrebino apie 11:30 nakties. Pastatą valdė kelios bendrovės, tačiau realiai jis visuomet priklausė nusikalstamo pasaulio autoritetui Semionui Bulatovui. Centro policijos komisariatą paskambinęs nenustatytas asmuo pranešė, kad 11 valandą vakaro bus susprogdinta kavinė baras Elfų Šilsmas. Klaipėdos policijos pareigūnai viename iš garažų šalia miesto Lebartuose rado 700 kg trotilo, virš 30 kg heksogeno garsio jūros mišinio ir visą atributiką bomboms gaminti, 130 laikų su detonatoriais, virš 300 įvairių modifikacijų sprogdiklių. Vieni Vilniaus universitetą iš Alytaus apskrities 11 iš 50 abiturientų įstojo su suklastotais brandos atestatais. Jie kaip taisyklė nemažų pareigūnų vaikai. Žemaičiai patys gamina automatus, juos pardavinėja policijos pareigūnai. Lietuvoje profesionaliai pagamintą automatą už 1000 Amerikos dolerių pardavė Palangos policijos komisariato vyresnysis ekspertas Edmundas Kinčius.
miesto prieigos kontroliuojamos po praėjusią naktį nugriaudėjusio sprogimo name, kuriame gyvena 10 Panevėžio policijos pareigūnų šeimų. Tai reikėtingai atvažiavo visus Panevėžio verslininkus. Teisėsaugos institucijos tikrina apie 10 versijų dėl sprogimo Lietuvos ryto patalpose. Šis sprogimas buvo stipriausias Vilniaus istorijoje. Kauno vyriausiajam policijos komisarui Gediminui Aleksoniui paskambinęs anonimas pranešė, kad netrukus sprogs abi mieste esančios iki parduotuvės. Automobilyje rasti 4 prieštankiniai, valdomi raketiniai sviediniai be kovinių galvučių ir paleidimų įrenginys, bei 2 kovinės granatos F1. Du žmonės, vienam koja buvo persukta, o kitam burnai kruvas pradėjo bėgti.